Žalgiris jungė aukštesnę pavarą ir patys nežaidėm taip, kaip planavom žaisti, kaip mokome žaisti. Manau, per vieną kelinį nubraukėm visų varžybų darbą. Šiandien Derikas Lau, faktiškai tuščias Osvaldas Olisevičius, irgi savo pirmosius taškus pelnė tik ketvirtam kelinį. Du rezultatyviausiai šio sezono žaidėjai, labai trūko jų indėlio. Trūko, bet manau, priežastis dar viena buvo, nes išmušė mus iš žaidiminio ritmo, tai kažko Balašovo trauma, Olisevičiaus greitos pražangos, du, kurie kertiniai yra komandos kaip akmenis, kurie vienas keičia gerai, kitas gali įmesti ir reikėjo su sunkesnė sudėtim žaisti, tai atsiliepė, ypač antroji pusė. Balašovo trauma labai rimta atrodo? Ne, manau, bet šiandien nerizikavo. Ką Žalgiris galbūt pakeitė, kad taip taršiajame kelnėje pasikeitė tas vaizdas? Nieko Žalgiris nepakeitė paprasčiausiai. Jie pradėjo agresyviau gintis, mums nesigavo atsidengimai. Deriniai mes negalėdavom prie ilgesnių derinių prieiti, nes nevaikščio kamuolys. Žmogus neatsidengė. Pirmiausia blogą užtvarą, paskui blogą užtvarą, blogas perdavimas ir taip toliau. Ir visą tai įsirutuliavo į klaidą, plus greitą polimą gaudavom. Ir tai buvo ataka po atakos.